Sveiki, maksistai. Čia kažkas prašė. Tai aš nusprendžiau pasidalinti savo patirtim. Žodžiu, sugalvojau pasireguliuoti voštuvus, nes nežinojau, kaip pas mane čia yra. Rida kaip ir nedidelė, 121 tūkstantį milių prisukęs. Bet kadangi mocas ne nuo pat pradžių pas mane, jis buvęs pas Lenkus. Nežinau, kiek jis atsuktas, neatsuktas. Tai žodžiu, tokia problema, kaip ir nežinojimas, jinai visą laiką buvo. Ir aš norėjau įsitikinti, kaip yra su tarpeliais tarp voštuvų ir velenėlių. Tai pradėjau tą daryti, pradėjau ieškoti informacijos, skaičiau manualą, manualė buvo klausimų. Ne viską aš ten supratau, bet kai pradėjau aiškintis daugiau, ieškoti informacijos YouTube ir internete, ten gavosi toks šachermacher, ten tų klausimų atsirado dar daugiau. Pirmiausia, tai YouTube, jeigu rasit motociklų variklius, kur rodo, kaip matuoti tos, reiškia, tarpelius, ten vienos eilės atvarikliai yra ir vienas ir panašiai, tai akcentuoja pastatai mirties tašką stumoklį, kumštelį skirtingas pusės, matuoji pirmą cilindrą, prasukį 180 laipsnių, sekantis tenai galbūt antras, vėl kumštelį turi žiūrėti skirtingas pusės, vėl matuoji, vėl prasukį 180, toks principas VMAX'ui netinka. Ir paaiškinsiu kodėl. Kadangi VMAX'o variklis yra V formos, pas jį nėra kaip viena eilė motociklo įsiurbimo velenėlės išmetimo. Pas jį yra išmetimo, įsiurbimo, įsiurbimo, išmetimo. Kadangi velenėlių suka grandinės ir suka alkūninis velenas, kuris sukasi viena kryptim. Tai reiškia, šitie velenėliai sukasi ir šitie sukasi taip pat. Jeigu tos velenėlius galėtum sukeisti vietom, tada kumšteliai žiūrėtų visi į išorę. Bet kadangi čia yra išmetimas, įsiurbimas, o čia atvirkščiai, tai viršutinė mirties taške, kumštelį šitų būtent dviejų cilindrų, pirmo ir trečio, jie bus į vidų, kaip dabar va matot, o šitų dviejų, antro ir ketvirto, jie bus į išorę. Nu, dabar čia jie belekaip, nes viršutinė mirties taške yra dabar pirmas cilindras. Viršutinės mirties taškas reikalingas, kada jau prasidės degimo procesas. Reiškia, ką tik įvyko kibirkštis, dujos užsidegė ir stumoklį varo žemyn. Nes keturtakčiam varikliai yra du mirties taškai, tai vat reikalingas būtent šitas. Kas supranta šį, ką aš noriu pasakyti, tai suprato, kas nesuprato, tegu klausia, dar paaiškinsiu papildomai. Žodžiu, prieš kažką tai darant, pirmiausia, reikia išsimatuoti, kokie yra dar tarpeliai šiuo metu. Pasidarai brėžinę, pasižymi, tai yra motociklo priekis, jeigu tiksliau, va šitai. Motociklo priekis. Išsibrėžė liniją, užsibraukė keturi cilindrai. Pirmas, antras, trečias, ketvirtas. Pasižymi voštuvus. Išmetimo, du voštuvai, įsiurbimo. Įsiurbimo, išmetimo. Ir analogiškai dešinė pusė. Ir matuoju tolerancijas. Jeigu, reiškia, čia yra gamyklinės tolerancijos, kurios turi atitikti. Į įsiurbimo kolektorių tarpeliai turėtų būti, įsiurbimo voštuvų tarpeliai turėtų būti nuo 0,11 iki 0,15. Išmetimo nuo 0,26 iki 0,30. Pamatuoju, pradedu matuoti nuo pirmo cilindro ir rašausi. Išmatuoju įsiurbimo voštuvų tarpelius, atitinka dedu varnelę vienas, dedu varnelę kitas. Matuoju išmetimo voštuvų tarpelius, neatitinka, jie yra per maži, nuo 0,21 iki 0,25 abudu. Dedu kryžių ir užsirašau kokią būtent. Ir tokiu principu išmatuoju visus. Pas mane, kaip matot, dešinio pirmojo cilindro išmetimo voštuvai netitinka tolerancijos ir trečiojo cilindro įsiurbimo voštuvai netitinka tolerancijos. Jie yra sumažėję. Ir aš susirašiau, kokios tolerancijos. Taigi, susiranda viršutinį mirties tašką. Požymiai kokie? Pirmiausia, yra du žymėjimai ant magneto. Ant magneto du žymėjimai, ta vienas, čia dabar pastatyta ant ta vieno, du brūkšniukai tokie. Vat pagal manualą rodo būtent ant tų dviejų brūkšniukų turi būti pastatyta. O skiliai yra rodiklytė. Tai va ta rodiklytė, o dešiniai pusė ant sriegio prapjovimas turi sutapti su dviem pagaliukais, šalia kurių parašyta T1. Kad būtų aiškiau, ant varžto centrinio su markeriu pasižymėjau rodiklį viršų. Tai čia yra, dabar reiškia, stovi viršutinis mirties taškas pirmo cilindro. Ir dabar reiškia, dar toks požymis galite, aišku, įsitikinimu įstatyti kokį tai atsuktuvą ar kažkokį tai instrumentą ir įsitikinti, kad jisai tikrai viršutės stumoglis. Aišku, reikia tą padaryti anksčiau, dar sukant, kad matyt, kaip jisai vaikšto. Ir kumštelį į vidų matuojat įsiurbimą ir matuojat išmetimą pirmojo cilindro.
tolerancijos yra gamyklinės šitos. 0,11, 0,15 ant įsiurbimo, 0,26 ir 0,30 ant išmetimo. Visi tarpeliai turi atitikti būtent šitas tolerancijas. Mano atveju, išmatavus įsiurbimo voštuvų tarpelius, viskas buvo gerai, uždėjau varneles. Su išmetimu yra blogai. Čia yra tarpeliai sumažėję. Tai yra nuo 0,21 iki 0,25 abudu voštuvai. Taip aš ir pasižymėjau. Ir toliau matuojam, reiškia, kitą cilindrą. Sekantis pagal eilę gaunasi trečias. Tai yra galinis dešinys. Kad jį pamatuoti, imi raktą ir tą rodiklę persaukį taip, kad jinai žiūrėtų į apačią. Tikslaus tokio pastatymo kaip ir nėra, orientaciniai. Iš tikrųjų, voštuvų reguliavimui labai didelio tikslumo nustatymo ir nereikia. Nu va, kažkas tokio. Ir dabar rodik antrą cilindrą. Kumštelė žiūri į vidų. Viens į kitą. Ir matau antrą cilindrą. Tai reiškia, paėmus čiupą 0,1, jisai po įsiurbimo, reiškia, tuo velinėliu turi pralysti, o 0,15 turi nebelysti, reiškia, jis pataiko į tarpą tarp 0,1 ir 0,15. O išmetimas yra, kaip ir minėjau, reiškia, 0,25 turi lysti, 0,30 turi nelysti. Mano atveju, parodik čia, mano atveju, su įsiurbimo tarpelis yra blogai su įsirbimo voštuvais, tai yra jie sumažėja. Aš čia uždėjau kryžiukus, o ten, kur gerai, uždėjau varnelės. Visi kiti cilindrai viskas tvarkoja. Tai dabar rodau, parodžiu, kaip antrą cilindrą nustatyti. Dabar, tai čia, kaip trečią cilindrą viršutinį mirties tašką surasti. Dabar reikia velnėlį pasukti ne 180 laipsnių, kaip dabar padariau. Bet kadangi V-formas čia yra biški kitaip, dasideda plus 70, tai reiškia 180 plus 70, viso 250 laipsnių. Dabar, kad tiksliai čia pagauti tos laipsnius, čia liniuotės kažkokios kampainio nedėsi, tai vat yra paprastas būdas. Imi raktą, suki 180 laipsnių, tai va, 180. Ir dar reikia sukti tol, pakol čia pasirodys T2 žymė. Ir šalia tos T2 žymės yra pagaliukas. Va tą pagaliuką reikia sutapatinti su rodiklyte. Aš ten dabar labai giliai nelysiu. Maždaug žinau, kuri vietoj jis turėtų būti. Nu, va, rodiklė kažkur panašiai, va taip. Gal biškį ir per daug. Nu, bet panašiai. Ten turėtų dabar būti ties T2. Tai va, matuojant trečią cilindrą. Na dabar pasižiūrėkit, trečiojo cilindro kumštelė žiūri skirtingas pusės. Taip turi būti. Šitų galinių dviejų į vidinės pusę, viens į kitą žiūri, čia žiūri skirtingas pusės. Pamatuoji, reiškia, trečią cilindrą ir po to nuo šitos žymės, va taip kaip stovi dabar, reikia apsukti vėl 180 laipsnių. Tai reiškia, rodiklė turi žiūrėti į šitą pusę. Nu, gal biškį daugiau dar. Gal jau ir per daug. Jeigu per daug pasukot, reikia pagražinti biškį daugiau ir tada vėl dasukti, nes čia tiesiog yra, nors voštuvam gal čia labai tokios didelės nedaro, bet jeigu gaudot velenėlių padėti, tai reikia, kad sutaptų žymės būtinai, čia tiksliai tada reikia žiūrėti. Tai va, maždaug nuo nos, reiškia žymės, aš pasukau 180 ir dabar ketvirto cilindro kumštelį žiūri vienas nuo kito. Reiškia, matuojam ketvirtą cilindrą. Tai vat, matavimas toks, susirašom matavimus. Matot, kur kas atitinka, kur netitinka. Tada sekantis etapas, reikia išimti po voštuvais esančio šaibas, ten, kur jum netitinka tolerancijų. Man va ši čia netitinka. Ir įsiurbimas trečiojo cilindro. Aš čia bandžiau visaip su atsuktuvu įspausti. Vieną ranką spaudžiu su atsuktuvu. Kitą ranką krapštau tą šaibą.
Dar ten trečia ranka bandžiau su magnetu ištraukti. Baigėsi akumuliat, ne, ne, užsipildė vieno telefono atmintis, paėmėm kitą, nu nesvarbu. Žodžiu, pravargau aš čia su tom šaibų išėmimu. Vieną kartą pavyko man netyčia kažkaip šovė čia man tas, reiškia, dariau kažkaip, nusprūdo poks plėsti, iškrito čia tą šaibą, netikėtai, nežinau kaip, aš ją pasižiūrėjau iki šiol gal ir bandžiau išimti dar kartą ir man niekaip nepavyko, vargau ilgai ir padariau išvadą, kad variantai šaibų keitimų yra du. Arba nuiminėjai velenėlius, tai reiškia, čia viską išardai, nuimi įtempimą, kuris yra iš vidinės pusės, grandinės įtempėja vieną kitą, atpalaiduoji grandinę, išimi velenėlius, išsijami šaibas, pasižiūri, kokios jos yra ir vėl sudėti atgal. Žinant, kokios yra šaibos, žinant, kiek netitinka ta tolerancija, gali užsakyti kito storio reikiamą tą šaibą. Kokio storio, kaip parinkti, yra manualė lentelė, bet ta lentelė ten irgi yra kažkokių pievų, aš dėl to maksistų grupė vienoje, turbūt daug kas ir matėt, klausiau pas kitus. Dėl įsiurbimo kolektorius ten buvo viskas kaip ir tvarkoj, o dėl išmetimo, tam pačiam dokumentą rašė, kad išmetimo tarpeliai turi būti nuo 0,26 iki 0,30, o lentelės parinkimas buvo nuo 0,16 biurots iki 0,20, jeigu neklystų. Tai vat ta antra lentelė išmetimo, reiškia, velenėlių vadovautis neišeina. Nu, ten yra paprastas dalykas. Pas mane tarpeliai yra sumažėję labai nedaug. Tai reiškia, tiesiog reikia pakeisti esamą šaibą, šiek tiek plonesnę, vienu numeriu. Jos ten yra kas 0,05, 0,05 mm žingsnis toksai tarp tų šaibų. Tai reikia sužinot, kokia čia yra, užsakyti 0,05 mm plonesnį ir įdėti. Ir keitimas tokiu principu su tuo raktu. Aš tą raktą užsakiau. Jeigu reikės kažkam, tai nu aš jį turėsiu. Jisai nemažai kainuoja, $71 man kainavo, 66 eurai. Jeigu nereikės dar kokių muitų ten mokėti, kai man atsius, žodžiu, jisai mačiau jau Vokietijoje dabar šiuo metu, tas raktas, tai nu žodžiu. Tai va, va toks va tai reguliavimo principas. Ai, tiesa, esu radęs vieno ruso įdėtą YouTube į kanalę video, kaip jisai reguliuoja savo, nu ten ne VMAX'as, ten XVZ, atrodo, Royal Star, 1300 variklis, visas blizga, bet viduriai tie patys, ten 1300 kubikų, bet nu, motoras toks pat. Tai tenai būtent jisai sako, nesukti savo smegenų su tais visais kampais, kur aš jau jums rodžiau. Jisai sako, pasistatai kumštelį viršų ir matuoja. Iš pradžio aš taip irgi matavau, galvoju, nu koks skirtumas, kumštelis į vieną pusę, į kitą pusę apvalumas, ten turi būti viskas apvalų gražu. Tarpelis turi nesikeisti. Bet realiai vienoj pozicijoje kumštelis į vieną pusę man iščiupas lenda, nu man buvo su vienu tokiu voštu. Pasukus kumštelį, reiškia, biškį kitą kryptim, irgi turėtų būti tas pats, bet jisai nelindo. Reiškia, ten nėra idealiai apvalų, na, aišku, čia labai yra tikslumas didelis, ten labai nedaug reikia, kad nuo vieno ant kito, nu, kad netitiktų. Tai žodžiu, aš dabar parodžiau sistemą, kaip padaryti tą matavimą teisingai, pagal visus, reiškia, pagal manualą, aš taip suprantu. Nors gal ir to nebūtina čia taip tiksliai daryti. Kas liečia tas žymės, tai čia yra daugiau skirta velenėliams, aš nežinau, sakiau turbūt, kad velenėlius tiksliai pastatyti. Čia žymė, kada sutampa, yra tokios, reiškia, nu reiktų man dabar gražinti į viršutinį mirties tašką, kad parodyt. Čia tuo atveju, jeigu persukat, kad netyčia, reikia pagražinti biškį daugiau. Nu va, kažkas tai taip, ne biškį kreivai. Nu va, čia jisai bus ant tai vienas žymės, o trečią cilindrą, apie iki šanos pusės parodė, ant trečio cilindro velenėlio, vat yra tokia mažos duobutės, ant vieno ir ant kito, turi sutapti su šita žymė ant kronšteino, ant vieno ir ant kito. Tuo pačiu principu pasimatuoja ir priekiniai du cilindrai, tai yra antras ir ketvirtas.
persukus alkūnį velnę ant tėdų žymės, jau čia atsisuks ir tuos pačios dabutės ir turės sutapti. Tai ką noriu pasakyti, galima, reiškia, pagal tos išmatavimus žiūrint, galima nuspręsti, patikrinti, ant kiek grandinė yra išsitampiusi, ar jie reikia keisti, ar nereikia, ir nustatyti, reiškia, velenėlius į reikiamas vietas, kad viskas, nu, sureguliuoti degimą, tai vat sako, tą dujų skirstimą, visą mechanizmą. O vožtuvo reguliavimo to tikslumo didelio nereikia, ten milimetras dujų vieną pusę ir kitą pusę nėra labai taip svarbu. Tai va, dar galiu pakartoti. Pirmas cilindras, 180 laipsnių. Trečias cilindras, galinis dešinis. Tada 180 plus 70, atsistos maždaug po taip va. Čia bus žymėta 2 ant brūkšniuko statai. Šitas cilindras, tai yra antras cilindras. Ir nuo to žymės prasukiu 180 laipsnių, ketvirtas cilindras. Ir va tose padėtyse reikia matuoti voštuvus. Kaip ir viskas. Klausimų bus, kreipkitės. Ta. O čia sudaužyta jamahėlė.